Hello guys, labas rytas visiems. Šiandien yra balandžio 14 diena ir esu atsikėlusi nuo 7:30. Dabar yra po 10 valandos ir šiandien turim skrydį. Tai skrisim. Kažkaip jau duliukas yra, nežinau. Nors rudenį paskutinį kartą skridom, bet kažko labai dabar stresuoju, kad viskas būtų ok, kad nieko nepalikčiau, kad viską pasiimčiau ir panašiai. Tai žodžiu, jau kaip ir susiruošus, geriu dar šaltą kavą, čilinam, skrydis 2:30, o dabar yra po 10, tai dar laiko yra biškė. Žiūrėk, keista, bet varysim. Aišku, orai nusimato, ne per geriausi ten. Bet svarbiausia yra kelionės įspūdžiai. Mes tužiavom, sibukinom, čia megosim. Toks butukas, nu labai toks prancūziškas, mėgsta jį apsikabinti visokių daiktų, šiaip labai cute ir labai daug visko yra. Virtuviai, žodžiu, kovos aparatai, viskas vietoj. Tai pati kelionė buvo sudėtinga, nu kaip sudėtinga, tiesiog ilgai užtruko, tai nefilmau, aš ten nelabai įdomu, kaip visas tas atvažiavimas, galėsiu vėliau papasakoti, jau kažkam bus įdomu, o šiaip dabar turim jau po 7 berods, tai dar lėksim iki centro prasieit, pavalgyt kažkur, nes visą dieną nieko normalus nevalgėm ir viskas. Čia lai, faini veidai. Ai, tai čia galėčiau dažytis, bet apšvietimo neužteks jaučiu. Ir turim dar vonę. Aišku, aš visur tik per veidrodžius save rodau. Tokią vonę. Nu, ir čia va lova. Labai nice tro. Žalius jis yra. Ir čia dar vienas veidus. O tai čia veidžių kiek tik nori. Šiandien Deimantė be makiažo. Edis irgi. Edis irgi. Einam pasivaikščiot. Esam dabar, nežinau kaip šitą gatvę vadinas pagrindinę. Ai, Basanavičiaus. Žodžiu, išlipom prie Eliziejaus, o dabar atpėdinam. Ir čia ta plačiausia gatvė, einam iki Triumfo arkos dabar. Va ten, va Triumfo arka, tai iki ten dabar eisim. Čia ta pagrindinė gatvė, kur daug sukių pardžių, restoranų ir panašiai. Nežinau, ant kiek girdėsis, bet jau antrą kartą šeime šia, tik tiek, kad pirmą kartą vlogą filmuoju, tai žodžiu, pažiūrėsim. Toks visiškai relax šitą kelionę. Praeitą kartą važiavom kontento kurti ir panašiai, o dabar tai noris labiau pareleksim. Tai va, aš baisiai, be veiką pasakyti. Aš nepasidažius. Bet paskirtumas. Nu, koks skirtumas. Mes atvažiavom čia pasižiūrėti. Jo, garsiai kalbėk, nes čia nieko nesigirdės. Pasibūt. Pasibūt. Atvažiavom pasibūt. Einam fotkintis. Ai, visgi netvažiavom pasibūt. Trumpasas arkasas. Ja. Atsiminimui. Atėjom pavalgėti į centrą. Tokio maisto prisiemėm. Nu, ne tik picos makaronų. Tai, nežinau, skanaus. Nu, kokybė gal ne per geriausia, bet vis tiek rodau Eifeliuką. Nusprendėm šiandien irgi nueit pasižvalgyti, bet dar varysim. Turėtume dar pasikelti, žiūrėsim kaip seksis. Svarėm pasižiūrėti, gaila nespėjom ant bliksėjimo, bet gal dar netyčia, kol eisim, pamatysim, kad blizga. Žiūri. Oh my god, mes pasikėlėm į antrą aukštą, dar tik man jau čia biški baisoka, vėjas labai pučia, nežinau kaip čia kamerą reiks nufilmuoti. Žiūrėkit, oh my god, aišku mano kamera kokybės neišneš, bet žinau, kiek čia girdėsios, bet kilsim dabar dar į viršų. Dabar stovėsim eilėj. Gerai, kad nėra žiauriai didelė, dar jaučiu palyginus, bet tiek yra žmonių, tiek žmonių. Ir dabar lauksim, kol pakilsim. Iki pačio viršaus. Kilom. Oh my god, pakilom į aukščiausią aukštį. Nežinau kaip čia pasakyti. Marso laukai. Pro groteles, o... So cool. Bet taip... Aukštoką galiu pasakyti. Aukštoką? Fainiai. Su helikopteriu skrendam, bet neskrendam. Bet tikrai aukštai. Jo. Šiaip lifte jau jautės, kad žiūri aukštai. Net man, kur aukščio net nebijau, vis tiek jautės, kad aukštai. Tai jo, aš mačiau, čia filmau žiūrė per kamerą, kaip gerai atrodo. Matas kažkas, bet vis tiek... A, jo, jis į čia. Aha. Taip stipriai šiečia toliau. Wow. Sunkiai man čia sufokusuoja kamerą, bet wow. Pakilti į Eifelį. Check. Morning, guys.
žiauriai neišmiegota buvo. Dabar, žinia, o, Edvina stovi. Pažadino, jaučiaus kaip į mokyklą likelčius. Tai buvo labai long time ago. Šiandien tai buvo. Čia kaip graži, žiūrėkite, augaliukai. Aha. Kas? Tas namas priešais mums labai gražus. Čia rėmėsi ponų tarką. Matot, kaip tarką namas yra. Į parduotuvę išsiruošę, pažadino, reikia susiruošti. Eis ruoštis, dažytis ir varysim sekančią dieną. Tik šiandien turėjo būti labai vėjota, tai įdomu, kiek bus šalta. Jaučiu mausia šiltus rūbus, nes nenoriu sušalti. Slay! Slay! Mano mini produktų setas, aišku, čia dar kosmetiniai yra, bet pažiūrėkit. O taip dažysios, prie tokio veidrodėlio. Kaip sakoma, iššūkiai reikalingi gyvenime, tai bandysiu spėti pasidažyti. Ir bandysiu šiaip normaliai bandyti pasidažyti. Nežinau, kaip seksis, išmėgau irgi plaukai į visas pusės. Bandysiu prasitiesinti, biškį sauso šampūną panaudoti. Ir tai jaučiu išsiplausiu galvą. Tai vat nežinau, pasimetimas. Ką čia daryt, bet reik pasidažyti. Paskui pavalgysim ir leksim į Louvre, o tada jau kur vėjai nupus, nes rimtai šiandien vėjuota pranešė, tai žiūrėsim, ar daugiau laiko leisti viduj kažkur, ar lauke. Žiūrėsim, kiek bus šalta. Laukiu šiandien nuotykiai. Vakar buvo tokia šokar moka diena. Mes tik atvažiavom ir tai atvažiavom čia vėlai po 7. Gal ant 8 išvažiavom. Nu, žodžiu, buvom mieste ten vėlokai jau apie 8 gal. Prasivaikščiam ir prasibuvom iki tiek, kad grįžom pirmą nakties. Buvo žiauriai daug reikalų prabūti ir visa kelionė ir viskas realiai ir vakar anksti atsikėliau. Tai labai gražiai čia saulė šviečia. Šiaip būta bent patenka saulės kraštas, bet čia jaučiu irgi ne per daugiausiai saulės patenka į būtą. Bet jo, tiesiog visko labai daug vakar buvo netikėto. Į Eifelį pasikėlėm, net neplanavom vakar keltis, bet žodžiu pamatėm, kad nėra eilių ir nusprendėm tiesiog pasikelti. Tai buvo labai faina. Prasivaikščiam, pavalgėm, nes irgi visą dieną beveik nieko nevalgę buvom. Ir jo, šiandien laukia tokia full day, tai pasižiūrėsim, kaip seksis, busim čia. Šiaip su skrydžiais tai 5 dienas, bet overall, sakyčiau, tokias 3 geras dienas, bet žiūrėkit, mums dar po pusdienį gavos visai, nes ir vakar jau toks geras pusdienis gavos vis tiek pabūt. Gavos vis tiek pabūt, pamatyti. Tai va, tai žiūrėsim, kur dar lėksim, nes veiklos ir vietų čia yra labai daug. Rekomendacijų galėsiu duoti tiem, kas nori į Paryžių ar grįžti į Paryžių. Galėsiu susakyti vietas, netgi nebūtinai, kur mes nueisim, bet šiaip tas tokias įdomias vietas. Bėgu dažytis, nes paskui nespėsiu ir bus reikalų. Sveiki, atėjom į Louvre, vaikštom po antiką dabar. Man žiauriai karšta, bet kadangi lauke šalta, tai teko prisirengti. Dabar kepsiu visą šitą laiką, bet tikiuosi, kad greit praeisim. Mes jau buvom čia, gal šitos pusės mes apšvietimas. Gerai, čia perfekt. Tai va, tai pasivaikštim, prasėsim. Nežinau, ką toliau veiksim, nes planavom, bet pažiūrėsim. Eisim po parkus pasivaikščiot. Bet dabar einam dar kartelį, gal Mona Lisa pramėsim akį, nežinau. Pasižiūrėsim, ar mes eisim, ar mes ne. Ar mes neeisim. Ar mes ne. Žodžiu, kol nemokamai, tol einam. Mes Egipte dabar. Ne, ne Egipte. Kur mes? Egiptas buvo Portugis, štai. Portugis. Aš neatsimenu. Va, Egiptas antram aukšte buvo antiko. Atėjom į Paryžiaus fancy Starbucksą. Eisim gert kavos, nes pavargom aikščiot belia kaip. 30 minučių. Dėjimą sako, žinau, Starbucksą. Taip, verta buvo čia nueit. Va, eisim į vidų. Žiūrėkit, kaip atrodo. Šiaip sunkiai mato čia, bet tokia kavinė. Čilkam yra. A, buvo. Įmojam. Labas rytas. Mes jau pusę dienos pravaikščiom. Prisiminiau, kad kamerą dar ne. Šiaip iš tikrųjų vaikštom tiesiog po šopingus, tai nieko labai įdomaus. Paskui galėsiu parodyti, ką nusipirkau. Šiduokų nusipirkau visokių. Jo, mes pirmyn atgal vaikštom. Pirmyn atgal vaikštom. Jo, nėra prasmės. Jo, mes pirmyn atgal vaikštom, bet paskaisim vaikščiot, nes šiandien oras nėra labai nusisekęs, lyja lietus. Nu, dabar jau nebelyja, bet tipo toks tai lyja, tai saulė šešia, tai mes dabar iš papardas. O paskui varysim pasivaikščiot po parkus. Pirkom blynų prie krepės, prie šitos galerijos, kaip jinai ten vadinas, Lafayette, tos prabangios, kur prabangios parduotuvės. Tai čia yra tokia blyninė ir čia mums rekomendavo paragauti blynus, tai paragausim, pasiėmėm su sūriu. Aš sakau, tas vien, jisai be nieko labai, jo, perfect. Tai jeigu kas važiuosiu, tai paragaukit būtinai. Labai skeniai, yra valyti. 10 iš 10, 100 iš 100, 1000 iš 1000, tobla. Jo, kavos sustojimo per traukėlę, tokie gražus eklerai čia jaučiu, piragiukai, nežinau, čia kaip eklerai atrodo. Labai gražiai. Aš pasiprašiau šaltos kavos, nors nebuvo meniu, bet labai norėjau. Čia
vėjas, bet neužpučia dabar. Nu. Aš jau prasmet net negaliu, neapsėmė aukinių nuo saulės, dabar nice, palikau nice. Apartamentuose, tai tai dabar biškį tokio einu. Dabar supranta, kaip aš vaikštų. Dabar nesigirdės nieko, nes jas... Ne, girdėsis. Esam kažkaip Jardin de Tuileries kažkoks ten sodas. Ja? Kažkoks sodas. Ne, mokštų pavadinimų per sunkus, tie pavadinimai man. Žodžiu, vaikštom, bet soru, tai sunkiai, sunkiai mes čia. Užtaikiam. Pažiūrėkit į debesis čia, ką tik saulė šiaip švietė, va ten tai gražiai, bet pareina šitie debesis, tai nežinau, jaučiu sulysim. Padarysim POV. POV, neturim laiko. POV. Va, apkrovė daiktais, striukėm, šalikais. A kiek tavęs matytis turi? Nu, nežinau. Ai, nu. Nu, pažiūrėkit, bažiau kelias padaryti. Ok. Šoninės, sako, tai man to norėtų. Tai man tas mats. Jėda matausi, dabar padaryksiu visą kreivę tam būtų. Jau su tam, kad ir nežinau, pala. Pazūrim, pazūrim. Jau tu mane filmuoji. Nu, kad būtų ką įdėti. Ne, nu tai žodžiu, jo. Ed vis pafotkinau. Šalta. Kokia čia gilio tas? Gilus. Besains. Paskestas. Jaučiu. Man pelkės užtenka, kad paskesti. Mados čia nebus, bet šalta. Not fashion, good wind, good weather. Čia? Perfect condition. Gal bus kažkai vieną kitą nuotrauką, ką? Na. Gal. Nežinau. Žiūrė. Mai, tai ką čia nufotkinai? Taigi tyli reiškia blogiau negu blogai. Ne. Žiūrė. Iš kur tu mokėjai? Ar rimtai? Pirmą kartą nufotkino kažką? Žinok, visai yra gražiai, čia gerai, kad suvokai. Oh my god, crazy. Buvo verta. Čia kokie debesis praeina. Čia per kamerą atrodo, kai chaosas čia. Noriu palto. Kam tu palto? Palto. Tikėjau čia pasidegint, o čia šalta. Pasislepiam po medžiu. Labanas. Toronadas. Į visi bėga. Žiūrėkit, chaosas vyksta. Sakiau, kad chaosas bus. Chaosas atėjo. Nice. Perfect. Manet. Ančiukas net bėga. Nu. Sveiki, ką jūs veikiat? Kur esat? Prie Paryžiaus katedral. Katedral? Ką matom, kad restauruoja. Ir vėl. Nu, ne vėl. Nu, daugumą vietą restauruoja. Visą laiką kaip spada. Ai. Aš nesu tikra galboti daryti iš tikrųjų nuo to, kada sudegė. Bet jo, aš ne istorikė, bet atėjom pažiūrėti Paryžiaus katedras, visi laimingi. Labai saulė šviečia vėl karšto darosi. Siaubos. Neapsisprendžia oras. Kaip šviesiai, labas rytas. Prieš pastinį dieną, nu tiksliau rytoj jau važiuojam namo. Dabar laukiam eiliai Versailio. Varysim į Versailio rūmus, stovi prie tvoros. Čilinam eilės kosminės, žinokit, jeigu norit važiuoti, tai žodžiu pagal laiką įleidžia. Mes galvojam gal anksčiau pavyks, nes Luvre tai nelabai žiūri laiko. Tiesiog ėjom ir įėjom, o čia tai dabar į luitai stovim. O prie tokių vartų kamara. Tai žodžiu, čia jaučiu pusdienį kokį užtruksim, nes važiavom beveik valandą su nuėjimais nuo miesto savo rajono. Paskui nežinau, kažkur dar pasivaikščiosim, prasieisim. Viską pamatėm, ką norėjom, jau mes ir antrą kartą kai ką pamatėm, kai ką pirmą kartą. Žodžiu, smagiai pasibuvom tik soru, neišpolė labai per geriausiai, nu bet vis tiek visai sėkmingai. Nėra jau taip baisiai šalta, aišku, biški vėsoka, biški norėtų šilčiau būti apsirengus, bet bent jau šaliką sugalvojau pustinę minutę pasiimt. Šiaip paskui galėsiu daugiau dar papasakot, kaip bus proga prisėst. Galėsiu pasakyti rekomendacijų. Visas vietas, jeigu norėsit, galėsiu surašyti į aprašymą. Jeigu kažkas planas kelbėjo lūpų nepasidažiau, tai dabar biški tokia be lūpų esu. Reikia biški spalvos užsidėti. Nebuvo kada bėgom į traukinį. Tai va. Vaikštom po sodus mes dabar ir apžiūrėjom jų Versalį, toks aš tikėjaus, kad daugiau bus kai
Ten kažkaip po pusę paskirsti tą vieni biletai per pusę, kitai per pusę pastatą ir mes su žodžiu praėjom pusę pastatą panašu. Nu ne, kitur netidaryta tiesiog. A. Tiesiog, tu negalvoju, kad visur leidžia. Žinau, gailai leisti. Žodžiu, lyjo ką tik, užsivinėjau šalką, saulį šildo. Nice. Čia dabar vaikščiasim po lauką, po sodus, bus labai smagu. Čia man įdomiau, bet mum čia kainavo. Ai va, tai žinokit, jeigu jums... Šiaip nemokamai versalį iki 26 metų, bet jeigu norite į sodą ir šitą sodą, tai 10 eurų kainavo. Mes atsinešėm tiketus, sako, čia iki 6 metukų. O tai ką, mum ne 6? Iš kur žino? Net nepatikrino net. Net nepatikrino. Iš kur žino, kad mum ne 6? Tai va, tai einam papėdinti, jūs galite pasigražėti. Tai va, noriu informuoti, kad niekas nepasikeitė nuo praeitų 10 sekundžių, prieš kurias filmavom. Mes vis dar beprasmiškus kadrus tiesiog. Saulė šviečia, reikia akinių. A, keičia sorasgi, kas 30 sekundžių. Reikia akinių, nesusiraukus vaikštų. O vėl lyja. Jau neapsiprantu. Akiniai nuo lietaus. Pėdinam, žiūrėti. Aš jau taip pavargau vaikščiat, iš tikrųjų jau laukiu iš tikrųjų namų. Ne dėl pavargau tiek vaikščiat. Ramu, tiek pas grįšim ir... Huge. Jo, daug eit visur. Tai va, čia yra pats didžiausias lagaminas, kokį manoma rast. Louis Vuitton lagaminas, čia realiai viešbutis ar kažkas tokio yra. Atrodo žiauriai įspūdingai, žiauriai nice. Jeigu busit realybėj, būtinai čia prasukit pro šalį, čia yra pagrindiniai gatvėj. Bla bla bla, nu žodžiu atrasit, jeigu norėsit. Niam niam niam. Jau, pamiršu. Mes buvom, žiūrėkit, Liberty Statue, laisvą statulą kaip New York'e, kad yra, bet čia be rots originalas, nesu šiur, bet man rots originalas pirmas, kuris atsirado, ir kitą atvežė New York'o.